bir sıkıyor yoksa. Ne daha orada bir şey değil. Başladık. Bana tek. Yok. Yok tek patak. Hadi bakalım. Hayır. Okuyup önce değil. Ne nasıl bu ne radyo telas kapı? Hayır. Ne zor kalmış. Yok çok reis. Yüksek. Şimdi de. Düzene yakışıklar kapıda böyle kapatıyor. Ne? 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 Labai savo rankiška. Taip, bet jau jo kelias. Dabar imkim ir kaip. Jo, jo, parodžiu. Pati pirma, tai nėra labai svarbu. Nu, tas net tiesiog atsitiesiai būtų. Gal laikinga kubai atvarka, kad nebūtų. Čia paklyvoji čia, apnuot. Nu, vat, čia apačia. Imkim, ne, galim padėti kropas. Kur tau pagalys? Imkit po lipnę ir priklijuokit čia, žiūrėk, inksu. Vieną. Čia parašyk čia Gabija. Nebuvo dabar. Ja dabar kitus kraštelius. Gerai, Gabija. Vienas kraštelis liko. Taip. Čia visur užklijuoju. Palauk, palauk, dar nekliuoju. O tu dabar... Čia, čia parašyk. Patylo papa čia. A ne, tavo piškinti. Kiek tu čia mėgau? Oi. Ir dabar spausk, juok. Mokas čia juok. Jau. Ne, žiūrėk ir rūmai. Žiūrėk ir rūmai.